Labadiena, gerbiami žurnalistai, sportininkai ir visi žiūrovai, kurie mus stebi tiesioginės interneto transliacijos metu. Mes pradedame spaudos konferenciją, kuri skirta kovo 18 dieną Siemens arenoje vyksiančiam tarptautiniam turnyrui King of Kings, KOK World Grand Prix. Vėlgi patys stipriausi ir pajėgiausi Lietuvos kovotojai didžiajame ringe Siemens arenoje surems pirštinę su pajėgiausiais priešininkais iš viso pasaulio. Taip pat mūsų laukia ir Grand Prix ketvertukas, kuriame šį kartą net du lietuvių kovotojai. Pačioje pradžioje aš norėčiau pakviesti, kad truputėlį papasakotų plačiau apie artėjantį turnyrą ir apie KOK organizacijos planus Lietuvos bušido federacijos prezidentas Donatas Simonaitis. Sveiki. Kaip visada, malonu gausiai matyti žurnalistus susirinkusius, taip pat dėkui sportininkam, kas atėjo į spaudos konferenciją. Ir šiandien mes pristatome neįvinį įvykį, tai 2017 metais vienas iš didžiausių turnyrų Europoje, kuriame susikaus geriausi Lietuvos sportininkai ir geriausi iš viso pasaulio sportininkai. Taip pat mes šiandien turime garbingų svečių, buvusių sportininkų, kurie esą šitame sporte išmano taip pat kaip ir aš. Ačiū, dabar gal perduodu vėl Ryčiui. Ačiū labai, noriu pristatyti vieną mūsų spaudos konferencijos garbingą svečią, tai yra Lietuvos Respublikos Seimo narys, jaunimo ir sporto reikalų komisijos pirmininkas ir žinomas Lietuvos bušido kovotojas Kęstutis Smirnovas. Labą dieną visiems, malonu matyti, malonu pačiam čia būti. Iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje ir mūsų sostinė Vilniuje vyksta pasaulinių lygio turnyrai. Ir jie vis aukštesnio meistriškumo ir aukštesnio lygio. Ir džiaugiuosi, kad mūsų Lietuvos sportininkai puikiai pasirodo juose. Ir jie yra pavyzdys mūsų jaunajai kartai, ko reikia siekti, kaip ugdyti valią ir siekti savo tikslų. Tai noriu palinkėti mūsų Lietuvos kovotojams gerų rezultatų, gerų kovų ir pergalių. Ačiū. Dėkojame Kęstučiui. Taip pat keletą žodžių tars Lietuvos bušido federacijos vyriausias teisėjas, tarptautinės kategorijos teisėjas Zenonas Budraitis. Labą dieną. Pirmiausia, noriu padėkoti visiems kovotojams, kad jie garbingai visą laiką atstovauja Lietuvą. Pamatysim geriausias kovos ir vieną taisyklę, kaip bušido ringo teisėjai, kad viskas vyktų ringe pagal taisyklės. Sėkmės mūsų Lietuvos kovotojams. Ačiū labai. Na ką, gerbiami žurnalistai, kaip matote, už manęs ne stalas su kėdėmis, bet yra išklotas mėlynasis tatamis. Tai reiškia, jog šiandien mes pamatysime mūsų sportininkus veiksme. Pamatysime jų techniką, pamatysime galbūt ir jų firminius smūgius. Pirmiausiai norėčiau pakviesti Sparta Gym klubo trenerį Andrių Šipailą. Na kągi, čia ant šio tatamio mes matysime ir mini treniruotės. Andriau, porą klausimų pačiam norėčiau, kaip, žinau, kad net penki, ko gero, jeigu neklystų, sportininkai Sparta Gym dalyvaus King of Kings turnyre. Kaip sekasi kovotėms, kaip vyksta pasiruošimas, ar viskas vyksta pagal planą? Be abejo, viskas vyksta pagal planą, nu dėl pasiruošimo, tai kaip ir prasidėjo tik šią savaitę, kadangi dar mes mėnesį laiko turime iki Siemens arenos. Viskas vyksta sklandžiai, viskas kaip visada pagal planą. Ar arenai užtenka pasiruošti mėnesio? Ar visgi pasiruošimas vyksta po truputėlį visą laiką, bet tas mėnesis toks intensyviausias būna? Tai pasiruošimas vyksta visą gyvenimą su tom kovom, be abejo, tai jau planinis pasirengimas vyksta paskutinį mėnesį. Na kągi, ačiū labai. Ant mūsų mėlynojo tatamio Andrius keliauja ir netrukus aš pristatysiu vieną iš jo sportininkų, vieną iš kovotojų, kuris kovos King of Kings turnyre, tai yra Richardas Kulis. Richardai, prieš tai, kai užimsi poziciją jau ant mūsų mėlyno tatamio, keletą klausimų norėčiau, truputėlį arčiau manęs. Richardai, kaip pačiam iššūkis kovoti Siemens arenoje? Ar jaudinės, ar jauti, kad tai yra didelė atsakomybė? Tai šiek tiek visą laiką jaudinas, vis tiek be to jaudinė neapsieina. Tačiau šiaip labai džiaugiuosi tokią galimybę, kad galiu dalyvauti tokiame turnyre ir parodyti tai, ką aš galiu.
Sakyk, pačiam pasiruošimui, kada jau psichologiškai pats jautiesi, kad esi visiškai pasiruošęs, kiek reikia laiko? Čia toks... Keistas, sunkus klausimas. Taip, kada pats jautiesi, prieš kiek laiko prieš turnyrą, galbūt taip paklausiu, jautiesi, kad jau viskas, padarė viską, ką gali ir pasiruošęs 100%? Stengiuosi gyventi taip, kad būti pasiruošęsam kiekvieną minutę, kiekvieną sekundę ir čia dabar. Tai kad nėra konkretaus laiko, tiesiog esu visą laiką stengiuosi būti pasiruošęs. Na kągi, ačiū tau labai, linkime didžiausios sėkmės Siemens Arenoje, o dabar kviečiame ant tatamio trumpai treniruotei. Ir Richardai, labai norėtume, ir žiūrovai, ko gero norėtų pamatyti savo firminę kombinaciją. Ar turi kažkokį firminį smūgį, firminę kombinaciją, kurią labiausiai patinka atidirbinėti ir žinai, kad jeigu ringė galėsi ją pritaikyti, tai priešininkų šakės. Jeigu tas taip viena lieka iki kovo 18. Supratau, nenorit išdėti. Labai gerai, Richardas Kulis, ir aš norėčiau anonsuoti, kad jo laukia tikrai tvirtas ir rimtas priešininkas, tai yra Latvijos kovotojas Jurij Orlov. Taigi linkime Richardui kuo didžiausios sėkmės į kovinę stovėseną, keletas foto nuotraukų. Ačiū labai, Richardas Kulis, išvysime kovo 18 dieną Vilniuje Siemens arenoje. Kągi dabar norėčiau pakviesti sporto klubo Titanas trenerį Mariju Misiūną. Mariau, sveiki. Labą dieną. Taip pat norėčiau paklausti, kaip seka jūsų auklėtiniam, jūsų sportininkams ruoštis artėjančiam turnyrui. Sekasi kaip visada blogai. Nemiega, nevalgo, tik treniruojasi. Kiek kartų per savaitę sportininkai turi treniruotis, norėdami pasiekti gerų rezultatų? Per savaitę treniruojasi 7 dienas, per parą 24 valandas. Supratau, jūs turite omenyje psichologinę treniruotę? Ir dvasinę, ir fizinę, ir kūninę, ir maistinę, visokią. Ar pats esate griežtas treneris? Ne, aš labai geras. Supratau, ačiū, linkime sėkmės. Ir noriu pakviesti Mariaus Misiūno auklėtinį sporto klubas, sporto klubo Titanas, kovotoją Mindaugą Narauską, kurį išvysime kovo 18 dieną Vilniuje Siemens arenoje. Mindaugai, kviečiu arčiau savęs, keletą klausimų, kaip pats jautiesi, kaip nusiteikęs dar mėnesis laiko likęs iki turnyro ar intensyvios treniruotės? Taip, dabar buvau biškiai apsirgęs šiek tiek, bet pasveikau ir sėkmingai ruošiuos toliau. Manau, laiko tikrai užteks pasiruošti. Be abejo, siaučia įvairiausi virusai, lygos ir panašiai. Ar turi kažkokią tai formulę maisto, galbūt papildų, kažkokių tai firminių savo, kaip tu apsisaugai nuo lygos, nuo susirgymo, kad išliktum tvirtas, sveikas? Citrinas, imbierai, viską užtenka. Visdieną? Taip. Supratau. Linkime sėkmės. Kągi, trumpa treniruotė. Ir Mindaugas Narauskas, galbūt jis atskleis savo firminę kombinaciją arba firminį smūgį.
Ačiū labai. Mindaugas Narauskas, Mindaugai kovinė stovėsena, keletas fotonuotraukų. Noriu priminti, kad Mindaugo Narausko priešininkas, pajėgus Lenkijos kovotojas Filip Arzadek. Ačiū labai Mindaugui. Na kągi, norime pakviesti Henriką Vikšraitį. Henrikas Vikšraitis, Sparta Gym kovotojas. Su treneriu Andrium Šipaila, žengiant mūsų mėlynojo tatamio. Henrikai, kviečiu arčiau savęs. Ar vis dar savo stiliui skiri daug dėmesio? Nu, kaip matot, truputį prižiūri barnaškos, ir mane atveju žmonės ir gatvėje šiaip pažįsta. Atpažįsta tai, ar ne? Atpažįsta, sako, čia ne, nežino mano vardu, bet žino, kad čia ta su barzda. Čia ta su barzda. Sakyk, kiek kartų tu per savaitę treniruojas? Marius Misinas sakė, kad sportingai turi 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Ar visą laiką tu gyveni mintimis treniruočių pasiruošimo sporto? Nu, nelabai, nes dabar jau turiu šeimą. Reikia jai skirti daug laiko, tai daug praleidžiu laiko su dukra. Bet treniruotis daug laiko irgi dieną. Dvi treniruotis per dieną, daug ir laiko, mitybą, visą kitą, bet visą laiką laisvalaikį lygą. Supratau, viskas turi būti suderinta ir subalansuota. Linkime tau sėkmės Siemens arenoje, aš noriu priminti, kad Henriko Vikšraičio, o beje, apie priešininką, ar Suomijos kovotojas Heimu Helevara. Priešininkas, ar teko matyti jo kovų, kažką tai girdėti, ar tiesiog tu neskaitai, nežiūri ir sakai, kaip bus, tai bus, ruošiuosi 100% ir... Neteko šiaip arba, bet girdėjau, kad jisai daugiau nautai kovotojas. Manau, jam nebus... jokių šitų perspektyvų. Supratau. Ką vienas ir dvi. Ok, linkime sėkmės su geru nusiteikimu. Ir Henrikas Vikšraitis. Mini treniruotė, mini workoutas. Henrikai, gal pats turi mėgstamiausią kombinaciją, kurią mums parodė, visi paslaptingai slepia. Ar turi kažkokią kombinaciją? Dabar yra populiarus vaizdelis internete apie vieną sensėjų. Tai jis gal mane įkvėpė. Kai kuriam judesiukai. Prašau, judesiukai. Aplodismentai, aplodismentai. Henrikas Vikšraitis, Henrikai, prašau, kovinę stovėseną dar kviečiam. Tik keletas foto nuotraukų. Taip, jis iš paslaptingų sensėjų, taip pat iš internetų kovotojai semėsi patirties ir tam tikrų judesiukų. Na, gal ir pasimestų priešininkas ringė, jeigu taip viskas pradėtų vykti. Ok, keliaujame toliau dar vienas pajėgus kovotas, kurį išvysime Siemens arenoje. Tai yra sporto klubo Titanas kovotojas Deividas Danyla. Deivido priešininkas, ko gero vienas tituluočiausių mūsų artėjančio turnyro kovotojų, yra Kolumbijos atstovas Manuel Lique Canaveral, kuris turi savo sąskaitoje net 6 čempiono diržus. Taip, šis atvežti. Galėtų atvežti. Kažką pasiskolintum, ar ne iš jo? Gerai, sakyk, Deividai, rudens turnyras, sakykim, didysis ir pavasario. Kuriam turnyrui lengviau pasiruošti pačiam yra? Ar, pavyzdžiui, rudens turnyrui, kada vasara yra prieš tai ar ne? Ar pavasarį, kada žiemą daugiau reikia vitaminų ir panašiai pačiam? Kada yra bet, geriau pasiruošti? Iš tikrųjų, tai panašiai visą laiką, bet kadangi esu gan silpno imuniteto, tai pastoji tenka prasirkti vieną kitą savaitę. Bet atsistatymas viską dar to ir manau tikrai gerai bus. Kol kas esu negeriausiai savo formą, bet iki varžybų tikrai ją užkelsiu, neparodysiu viską tam. Ar teks mesti svorį? Kaip visada, nepaslaptys. Kiek kilogramų maždaug? Plius minus 5 kilogramų. 5 kilogramų, ar ne? Reikia daug pastangų, kad... Turiu tam tikras technikas, tai iš tikrųjų viską ir bandęs, padaręs ir tiesiog nesunku.
Supratau. Linkime sėkmės, prašau, mini treniruotė. Ačiū labai, nematome. Deivido Denilo smūgiai. Iš tikrųjų, stiprus, net gerasis treneris Marius atsidūrė ant tatamio. Sakyk, dar norėjau pasiklausti, pačiam, kokia technika, žinom, kad nu, tu vis tiek prie širdies ko gero artimiausiai Muay Thai, ar ne, kova, ir sakykim, koks tau smūgis yra pats toksai priimtiniausias, kad tu jau jį laikai, bet kai ištaikai, tai žinai, kad jau jeigu jis pasieks savo tikslą, tai bus geras rezultatas. Nu jo, šiaip nesu stiprus rankom, bet pagrindinė technika kojams, labiausiai mėgtų sparnas, keliai kojas. Ta bandys ir įgyvendinti. Kovinė stovėsena, keletas fotonuotraukų. Deividas Danyla prieš Kolumbijos šešių čempionų diržų savininką. Kovo 18 dieną Vilniuje Siemens arenoje. Ačiū Deividui Danylai, linkime sėkmės. Na kągi, kitas kovotojas atstovaujantis sporto klubas Sparta Gym. Igor Osinin. Igori, kaip pačiam, sakyk, sekasi ruoštis? Andrius minėjo, kad sako, va dabar va prasidės tikras pasiruošimas. Ar Marius Musinas sakė, geras labai treneris, kaip Andrius, kaip treneris? Andrius sako, Andrius žino. Bet treneris geras, savaime aišku. Paruošė visai gerai. Paruošėmės taip ir lietu, visiems. O pačiam, ar rudens turnyrui, ar pavasario lengviau ruoštis? Nėra skirtumo, treneris. Super, pamatysime tave mini treniruotėje, prašom treneris Andrius ir Igorio Sinin. Igorio Sinin, jo priešininkas Tom Miners iš Olandijos. Super. Ačiū labai, Igorio Sinin kovinė stovėsena, keletas fotonuotraukų. Dar kada noriu priminti, kad jo priešininkas Tom Miners iš Olandijos, pajėgus olandų kovotojas. Kovo 18 dieną Vilniuje Siemens arenoje. Sėkmės Igoriui. Na kągi, keliaujame toliau. Ir Lietuvos rinktinės sunkios svoris Tomas Pakutinskas. Tomas Pakutinskas ir jo mini treniruotė su treneriu Valentinu Kolbovskiu. Tomai, kviečiu truputėlį arčiau. Žinome, kad priešininkai, ypatingai sunkiame svorėje, tikrai nebūna siurprizai ir dovanėlės. Būna vieną kartą galbūt lengviau, kitą kartą sunku, bet kuriuo atveju, kad yra didelis svoris, kiekvienas smūgis, kiekviena klaida gali labai daug lemti. Tavo priešininkas Marcincianos iš Lenkijos, ar kažką tai žinai apie savo priešininką, kaip ruošiesi šiai kovai? Nu, nieko nežinau, nieko nežiūrėjau, iš to nelabai įdomu. Šią kovą labai stipriai ruošus. Atsikratau nereikalingą svorį, nenoriu daugiau klaidų daryti. Išėjai kovai labai pasiruošiu įspūdingai gerai, 100%, nes ir svorį metu mitybos laikau viską. Sakyk, koks idealus tavo svoris, kiek tu sveri, kad jauties gerai? Ir greitis, ar jėga yra? 110. 110, o kiek dabar? Dabar yra 198. Ai, tai tu žodžiu viskas ok, ne? Ten balansuoji, viskas gerai. Sakyk, nekartą kalbėjome su tavimi, kaip tu čia užbaigsi kovą, visą laiką užsmaugi, čia per dieną prie spaudos konferenciją net visakiai, kada tų smaugimų jau nesmaugsi, jau reikia kažką tai parodyti kito. Sakyk, ar prie savo firminio smaugimo grįši, ar kažką tai kito, ar žiūrėsi pagal situaciją? Viskas žiūrėsi pagal situaciją, svarbu yra laimėti, o kaip, tai nesvarbu laimėti. Supratau, linkime tau pergalės, linkime gero pasiruošimo ir mini workoutas. Yeah.
Ir Tomas Pakudinskas kovos pagal MMA bušido taisyklės. Galimi rimtinių veiksmai. Taigi Tomas ruošiasi tobulina smūginę techniką ir rimtinių techniką. Ačiū labai, Tomas Pakudinskas, kovinė stovėsena, keletas fotonuotraukų. Ačiū labai, sėkmės Tomui, Siemens arenoje. Na kągi, dar vienas kovotojas rudens turnyre, jis išėjo į ringą ir prižadėjo visiems, kad būtent Lietuvoje pasirodys pavasarį. Kodėl taip sakau, todėl kad šį kovotoją po gero pastaruoju metu mes daugiau matome Japonijos ringuose. Tai yra Teodoras Aukštuolis, Lietuva. Teodorą kviečiu truputėlį arčiau. Na, sakyk, iš tikrųjų, Lietuvoje tu dabar bent jau ringuose Lietuvos gana retas svečias. Sakyk, kokių paslapčių parsivežė iš Japonijos? Ar kovodamas ten įgavai kažkokios tai ypatingos patirties? Jo, turbūt parsivežiau tą patirtį ir tą kolingumo dvasę. Šitas pagrindinis, šitie du dalykai. O sakyk tau, ką reiškia kovoti Siemens arenoje Lietuvoje, savo tėvynėje? Na, man čia buvo pirmoji profesionali kovojama. Nu, man gera čia, žinoma, gera, malona būti čia, esu čia laukimas. O sirgaliai Japonijoje, ar tave pažįsta, ar palaiko, kaip va, tu ten jautiesi? Aš tikiu, kad galbūt lietuvių šiek tiek mažiau nei Japonijos sirgaliai susirenka į areną, sakyk, patys Japonai, ar tave jau atpažįsta? Jo, Japonai mane atpažįsta gatvėje, fotografuojame daug, tikrai daug, ir tikrai, sužinomas, tikiuosi čia. Mane visi žino. Žinoma, kad žino. O sakyk, gal Japonijoje net ir pravardę kokią nors turi? Jie žinau, kad mėgsta kažkokias pravardę vieną ir kartą tai pavadinti. Jo, ten vieną davė, kad daug kolokės iš Lietuvos, o daugiau, ten visokių tų. Pradžių, visokių pravardžių yra, ar ne? Supratau. Linkime sėkmės ir mini treniruotę. Teodoras Aukštuolis. Jo priešininkas Siemens arenoje Ukrainos pajėgų kovotojas Sergei Socha. Ačiū labai, Teodoras Aukštuolis, kovinė stovėsena ir keletas fotonuotraukų. Ačiū labai, Teodorė, linkime ko didžiausios sėkmės ir nekantraujame tave išvysti Siemens arenoje kovo 18 dieną. Kovo 18 dieną mūsų lauks ir KOK WOW Grand Prix ketvertukas. Labai gaila, kad ne vienas iš šio ketvertuko kovotojų negali dalyvauti mūsų šiandieninėje spaudos konferencijoje. Džiugu iš tikrųjų, kad iš keturių kovotojų turime net du lietuvius, Karolis Liukaitis ir Valdemar Kulda atstovaus Lietuvą Grand Prix ketvertuke. Taip pat jame dalyvaus ir Latvijos jau mums žinomas kovotas Vitalij Kubriakov ir Suomijos atstovas Daniel Forsberg. Na kągi, o dabar mini treniruotėjai savo firminių smūgių parodymų noriu pakviesti Julių Mocką. Juliau, keletą klausimų. Juliau, kaip pačiam nusiteikimas pavasario turnyrui? Žinau, kad visą laiką tu su šypsena, visada geros nuotaikos. Sakyk, ar ir šiam turnyrui ruošiuosi su ta pačia gera nuotaika ir tokiu užsidegimu? Taip, žinoma, ruošiuosi su didžiulio nuotaika. Tikiuosi smagos pramogos, nes sportas turbūt smagus pramogos. Praeitoje kovoje dar kartą įrodė Vladimiru to, kad diržo netaip lengva iš tojos paimti ir tu jo netiduosi. Kova dėl diržo ir šiaip super kova, sakykime, turnyre. Ar tau yra skirtumas ar ne? Realiai nėra, nes rinkimai kovai ruošiasi 100% ir ne tik pergalės. O ten tik techniniai niuansai, laiko klausimas ir svarba kovos. Man visą svarbą. Tai kažkokio specialaus pasiruošimo atskiro nebūna, jeigu tokia kova ar tokia, ruošiesi visą laiką? Žinoma, būna. Daugiau dirbi, daugiau raundų ruošiesi, daugiau pavalgai.
Supratau, nu, čia klausyk, visi slepia savo firminius smūgius, kombinacijas, tik tai Henrikas parodė savo kažkokį specialų ritualą, kurį galbūt ir ringe pamatysim, nežinau. Savo treniruotės metu Andrius taip į mane žiūri, sako, neišduok, neišduok. Gal parodysi kažkokį savo firminį, kuris tau labiausiai patinka? Na gal, parodys. Paskui, gerai, treneris sakė paskui. Nelabai patenkintas treneris, taip. Super, ačiū labai, Jūs Mocka ir kovinės stovėsienui keletas foto nuotraukų. Julius Mocka, Dwight Harrison, Olandijos kovotojas, jo priešininkas. Nekartą Julius jau rodė ringę, sėkmės Juliau pasiruošime. Nekartą rodė ringę, kad jis yra vertas čempiono diržo ir tikrai nenusileidžia labiau patyrusiems priešininkams. Na kągi, ir dar vienas kovotojas, kurį išvysime šiandienos spaudos konferencijoje, Sergej Maslobojev, Lietuva. Sveikas, Sergejau. Op. Sergej. Sergej, nes turėsit pravesti lygusią dalį spaudos konferencijos. Supratau? Supratau. Sergejau, pasakyk, kas yra sunkiausia pasiruošime pačiam? Reikia, bet žinau, kad vieniems galbūt fizinis parengimas, ar ne, kitiems ištvermė. Kas pačiam? Vis tiek yra kažkokių dalykų sunkiausia. Aišku, tu perlauži tą, bet sunkiau galbūt. Sunkiausia yra kestis rytais, kai pripratęs paprasto lengvų sezono periodų po vieną treniruotę daryti kiekvieną mielą dieną. Čia yra polsis, o kai dvi treniruotės kiekvieną dieną darai ir sudėtingas, specifinės treniruotės darai. Ir jauti, kad su kiekvieną dieną vis sunkiau kelti, sunkiau kelti, sunkiau kelti. Ne todėl, kad esi tinginys, tiesiog todėl, kad kūnas atsako. Nenori visiškai įsikeltis, nes yra visiškai sekęs ir tu žinai, kad tu sugebi, kad tu gali ir kad tu padarysi. Tu atsikeli, tu eini į treniruotę, pradedi judėti, atrodo atgyji. Bet tik treniruotė baigės, tik tu prisėdai sekundėliai ir vėl kūnas lūžta. Bet neilgam, už kelių valandų antrą treniruotę. Ir tu vėl lauži save, bet paskui vėl padarai stebuklus. Okei, okay, o sakyk, pačiam, pavyzdžiui, sakai, sunku keltis, kiek miego turi būti, kad pilnavertiškas pasiruošimas būtų per parą? Na, žiūrėjau lentelę, kiek miega geriausiai pasaulio sportininkai, tokie kaip, pavyzdžiui, LeBron James'as, 12 valandų praleidžia miegodamas. Tai yra pusė paros. Man maksimum gaunasi 7 per metus. Dėja. Supratau. Tai ką padarysi? Toks jau ritmas, toks jau treneris pakelia anksti ryte ir liepia treniruotis viską. Kągi, Sergej Maslobojev ir jo mini treniruotė. Beje, čia kažkada jokavome prieš spaudos konferenciją, sako trenerio Andriaus, sako, barzda geležinė, nes būna kartais, kad ir prasileidžiam. Nu, yra tekę, kada nepataiko lepinas iš kojas, pataiko galvą. Sergejus buvo kad nors? Ne, Sergejus nebuvo, Mocka buvo. O tas Mocka, klausykit, buvo labai kropus vaizdas. Supratau, bet treneris atsigavęs ir kaip... Jis pavargsta greitai dėl to paskui mušo, kad nebereikėtų laikyti, daugiau, kad nebemuša. Ai, supratau, kad treneris išėtų palisėti ir baigtų treniruoti. Aišku, ačiū labai. Thomas Brightwater, Olandijos kovotojas, tavo priešininkas, sakyk, ar kažką tai stebėjo kovas, taktika? Niekas nesikeičia. Rūpino savim, savo kūnų, savo pasirinkimų, o... Pamatysim viską pirmam raunde. Vis tiek, prieš kiekvieną kovą, tu gali pasižiūrėti
kokį stilių jis veda, kokį stilių jis mėgsta, bet kiekvienai kovai kovotojas ruošiasi atskirai. Tai gali būti surprizų. Būtent todėl pirmam raunde apsižiūri, matai, o paskui pradėjo veikti. Supratau, linkime tau sėkmės. Kovinė stovėsena, keletas foto nuotraukų. Sergejus Maslobojev. Na kągi, ačiū labai, linkime kuo didžiausios sėkmės. Sergejus Maslobojev ir Donatas Simonaitis rezumė mūsų konferencijos. Padarė mūsų rinktinę trumpą treniruotę ir trumpai pristatėme savo kovotojus, kurie kovos kovo 18 dieną. Visus kviečiame atvykti kovo 18 dieną. Iš tikrųjų žadame įspūdingą renginį, įspūdingas kovas, nepakartojamas kovas. Iš tikrųjų laukia jūsų puikus šou, puikios kovos ir visą tai transliuos virš 100 pasaulio šalių. Ir o gyvai pamatyti yra galimybė ne visiems. Ir kviečiame visus į turnyrą ir pasižiūrėti kovo 18 dieną būti su mumis po Siemens Arenoje. Ačiū. Na kągi, ačiū labai, ačiū gerbiami žurnalistai, kad apsilankėte ir kad rašote apie Bushido ir King of Kings. Taip pat norėtume priminti, kad prieš pat turnyrą mūsų lauks ir oficialų svėrimai ir dar viena spaudos konferencija, apie kurią Indrė tikrai jums parašys asmeniškai kiekvienam. Ačiū labai ir iki susitikimų.